kaip kelionė? Puiki, žinok, radom iš karto. Labai gerai radom. Some birds will fly away to the horizon's warmer day. Summer feels better than the blistering cold. Kas dar be tapimo jums patiko, kokios pramogos? Kokios pramogos? Čia pramogų nelabai daug. Čia mes atvažiavom susikoncentravę į darbą, į tapybą. Darbą. Ir tą rezultatą mes matome tose mūsų darbuose. Tai aš sąmoningai vengiu pramogauti. Galvoju, o kaip pirtis? Pirtis tai čia yra kaip, netgi kaip priemonė darbui, kad būtų geresnis savijauta, kad būčiau švaresnis ir kad galėčiau su švaria galva išeiti į gamtą ir vėl taip. Tikrai vat, žiūriu į savo darbą ir mane jis džiugina. Galvoju, kad praktiškai buvo jau įgyvendinti tikslai. Tikslai gyvendinti. Ei, dabar ne iš tavęs ima interviu, tu čia aš. Ar tikslai buvo įgyvendinti iš tavęs? This is my great escape. I want to climb up mountains, drink from nature's fountains. Who knows what I'll do? Kaip oras tenais? Now I'm sure this is what I needed. Kaip sekas? Beveik puikiai. Bandau piešti. Labai buvau pasimetusi pasirinkti spalvinę gamą. Labai. Tai tada tavo mama Viktorija man liepė pasižiūrėti spalvų ratą internete. Pasižiūrėjau, užsimerkiau, mašiau visaip kaip. Ir dabar kažkas gimsta. Lygtais visai man ir patinka. Nu va, tai koks pirmas įspūdis buvo, kai atvažiavo čia nais? Labai gražu. Paišysit? Nu, pabandysiu. Šiaip tai plenerose nesu dalyvavus, bet... Įdomu, turėtų būti dalyvauti. Kam skanu? Pakelkit rankas. Labai skanu. Jei. Ar tu filmuoji čia? Nes nereiktų taip iš arti prieiti. Kodėl? Nu, aš gražiau atrodo iš toliau. Nu ir kaipgi tau sekasi? Nu, gerai, puikiai. Labai smagu. Labai gera. Netrežizuoja tavęs mokiniai? Ne. Mano mokiniai nuostabiai. Turbūt nuostabiausi pasauliai. Ne? Mhm. Ir jie taip gražiai tapo. Labai džiugiu gyvenama šiaip savo darbais. Savo originaliais sprendimais ir labai įspūdingais darbais. Nu. Taip. O ko tu tikiesi iš tos? Turiu ko iš jų pasimokyti. Ko tu tikiesi iš tos stovyklos? Aš tikiuosi daug ko išmokyti iš savo mokinių. And this abyss ain't as dark as... Ar turėt kokių nors lūkesčių? Nu, važiavau tiesiog ir tiek, nu, kažkaip įdomu buvo patapyti, pabandys pirmą kartą patapyti. Tai, bet, nu, lūkesčių nors ir neturėjau, bet, nu, labai man patiko patapyti. Kas šitoj vat stovykloj, tapykime su Viktorija, labiausiai patiko? Turbūt Viktorija labiausiai patiko, nes ir Viktorija, ir visi žmonės, kuriuos Viktorija sukūrė, kad jie anksti eina miegoti, vėlai keliasi,
kad susikoncentravę darbui visi. Nes dažniausiai būna, atrodo, va plenera, žmonės, jie kol visų atsargų, sakykime, neišgeria, jie nieko nedaro. O čia mes net ir atsargų beveik neturim. O jeigu atsargos ir yra, mes jų ir nenaudojam. Dar liko labai daug minčių naujiem pleneram. This is my great escape. This is my great escape.